Ir pražydo linai prie šaltinio gilaus, mėlynai, mėlynai, kaip pakelės brangaus. Koks jis mielas, šaunus, nemylėt negali. Čia pasėjęs linus, iškeliavo toli. Vyresnio amžiaus žmonės dar ir dabar moka dainą ir pražydo linai. Bet nedaugelis žino, kad šiai dainai žodžius parašė Paulius Širvys. Dar Pauliui Širviui gyvenant esant, jo kūryba tapo poezijos klasika. Joje nebuvo jokių poetinių mantrybių, idealių ieškojimų, bet eilėraščiai žavėjo savo nuoširdumu ir paprastumu, einančiu iš poeto sielos gelmių. Jokių mokytojų nespėrimas jaunimas Pauliaus Širvio eilėraščius mokės atmintinai, nusirašinėjo, dainavo. Pagal metrikus Povilas gimė 1920 m. rugsėjo 6 d. Padustėlyje, Rokiškio rajone. Gyvenime ir literatūroje prigijo kitas vardas – Paulius. Abu broliai neteko tėvų, nei 10 neturėdami. Paulius iš motinos paveldėjo gerą linksmą būdą, meilę knygai, iš tėvo, darbštumą ir dainingumą. Vaikai vasarą piemenaudavo, vėliau bernaudavo. Nors ir patyręs daug neteisybės ir skriaudos, Paulius
Su Nemunu pateka saulė, su Nemunu leidžias toli, prie Nemuno mano pasaulis, prie Nemuno mano šalis. Su Nemunu ašarą plovėm, su Nemunu griovėm stabus, su Nemunu buvom senoviai ir būsim, kol Nemunas bus. Su Nemunu žemėn įaugom, įleidom galingas šaknis ir motinos lopšį, kol saugos, iš čia neišdegins ugnis. Su Nemunu pateka saulė, linguoja lopšinė gyva, prie Nemuno mano pasaulis, gimtoji šalis Lietuva. Tave visą pro lūpas išvaučiam, žvilgsnį mėno tik lango kampais. Ir klevai liepsna žvaigždžiai, skamba rudenio vario varpais. Palei langą žvanga, o tu žiūri, kaip žiūri linai. Ten matau, aš nuskendusi dango ir save nuskandinta tenai. Aš matau ir neištariu žodžio, o parodyti širdies negaliu. Ką mačiau, ką jaučiau, tau parodžiau, vien ataudusi savo giliu. Viską labai gražu.
Tu šypsaisi padavėja, akis pragaro šuliniai, tavimi susižavėję mes visi girti velniai. Supas smukliai rūka šeimas, pakaruoklis ant pušies, mano skausmą pasiėmus, ant padėklo tu nešies. Dar atneš žavinešėja tos degtinės kaip tulžies, gal ir aš kada išėjęs pasisupsiu ant pušies. Nebijok vikrus merkiščiau, iki dugno gerk ir tu, gundo kipšas prisikišęs, žypsi peilis tarp dantų. Bet nekelsiu kirštų rankos, nepastosiu tarp durį, o jinai tegul savo trankos, tegul renkas bet kurį. Ar girdi, širdis kaip staugia, aš girčiausias iš girtų, ant jos kaklo pasismaugiau, pasismaugsi dar ir tu. Dar ir tu gali netekti vieną kartą mylimos ir ateisi šaltą naktį čia ieškoti šilumos. Tai atneš žavinešėja tos degtinės kaip tulžies, nebijok, neišprotėjau. Nesisupsiu ant pušies. Su manim šią naktį draugas. Porą taurių duok aitrių, vietoj to, kad jį prismaugus, aš už jį ir ją geriu. O Biskajos dangum prajuėjo kapus, kažkur šaukia mane vėtrų balsas kraupus. Uragano giesmė tamsiame debesy, tik viena spindi žvaigždė šviesi. Aš vairuoju pirmin per siaubingas bangas, ant uolų jai užneš mane įvai užkas. Bet kol tu tebesi tamsiame debesy, aš pasieksiu tave, mano žvaigždė šviesi. Aš pasieksiu tave, mano meilė šviesi.
kaip svajonės plaukia syliai vandenų gelmės dugne. Žvaigždės, mėnuo, debesėliai, tylos žiūri į mane. Kitados žiūrėjo akis, pilnos liūdesio gilaus, ir tada liepsnojo žvakės vandenį erdvėj dangaus. Svetima jauna mergaitė išlydėjo kitąsyk ir nelaimę man išskaitė ir kuždėjo pasilik. Praėjau aš ilgą kelią, pačią mirtį praėjau, mėlynų akių ugnelę, užmiršau dar netojau. Ir kada naktį šviesiausiai krinta žvaigždės vandenin, melsvos akys, mylimiausios, žiūri, liūdi su manim. Į tą naktį mėnesienos panaši ir ši naktis, o aš vienas, kaip klajojanti ugnis. Gesta baltas liepsnelio lelijas, laiškose gesta meilė mana, o širdį pasilieka žarijos ir kažkur pasigirdus daina. Bet ne kartą sudaužo man viltį, dar ne kartą ir širdį apvoks. Pripratau aš ir klupti, ir kilti, ir gyvenimas mielas man toks. Gervės grįžalo ratos vėl grįžta, vėl žiedai sniego lėlėm skraidys. Tegul verkia, iš sielvarto plyšta, tam ir duota dainuoja širdis. Buvo
Tolikai ten, anapus, kur nusinešė saulė miškai, liko meilė kaip vienišas kapas, ten ir tu vedimės palikai. Nesugrįšiu daugiau, ten vaivorykščių tiltais aukštais, saugo paslaptį mažas namelis su visais pažadais užmirštais. Girdėjau tavo atodusi, kaip daina iš toli, dairiais kažką praradusi, baltam dienų kely. Šaukiau tave, neatmeni, neeik. Apeik mane kaip akmenį, kaip mirusi apeik. Ir reiktų savo, kaip einama, mylėti pirmąsyk. Palik tik dainą man. Ir ilgesi palik. Stay
Kai vienišumo simbolis skamba jo nuoširdus ir lyriškas eilėraštis užmirštoji taurė. Tai lyg giesmė širvio mylėtai ir galbūt per nedrąsumą prarastai merginai. Vėjai žvaigždė užpūs, sodo žiedą nuplėš, bus vestuvės, vaibus ir harmonika grieš. Tu sėdėsi žvaliai prie jaunikio šalies, užmirštos nuošaliai, nieks taurės nepalies. Ir taip nieks nenutoks, kas ten rymo tylus, ir nematomas toks, nebylus, o jis viską matys, tavo juoką girdės, pažiūrės į akis, palinkės į širdies. Tenka skirtis jau mums, išgiliai atsidus, kažkas skirtas pastums ir taurelė suduš. Ir tarp vyšnių baltų praeitis prasiskleis ir atspėsi gal tu, kas sudužus stiklais. Vėjai žvaigždė užpūs, žiburėlis užges, pasiimsim perpus mūsų meilės šukes. Liks tau šukės skurdi, o manai laikas eiklus, grauš ir gildi širdį sudaužytas stiklus.
O štai irgi liaudies daina virtęs eilėraštis tau yra tarsi poeto viso gyvenimo kredo. Nelaimė ir laimė, tave pažinau, mergaitė, iš tolimo sodžiaus. Kas skyrė likimas, tikrai nežinau. Ką paslėpei tu savo žodžius. Be pudros, dažų, be šilkų paprasta, o gelsvosios kasos supintos. Buvai man pirmoji žibuoklė rasta, laukų Lietuvos išauginta. Galbūt kažkada aš tave sapnavau ir meilę per sapną kalbėjau, o galbūt, kai dar vaikas buvau, tada aš tave pamylėjau. Tave pažinau tik prieš 1 metus, mažutį greičiukį prie kelio. Niekada nepamiršiu ugninių žvilgsnių, graži, melsvakė, mergelė. Tik vienintelį kartą lankiau, nepamenu, ką pasakiau. Pūga siautulinga ir juoda naktis, po langų greičiukės kvatojo. Prisimenu vakarą valso garsus, apsvaigusiui mano krūtinį. Per sniegą, per pūgą toli išvykau, tai buvo naktis paskutinė. Turiu visus laiškus, kuriuos man rašei. Jei nori, sakyk, sugrąžinsiu. Ir vienišas, liūdnas, nueisiu tolyn ir širdžiai mylėt neužginsiu. Sudeginsiu tiltus sugrįžti atgal, manęs tu žinau, nepamirsiu. Iš didžiojo karo nuliūdęs grįžau, tu meilę mano nusivilsi. Nemielas gyvenimui, svetimas aš, širdis mano, rankos kraujuotos, kaip paras klajūnas, ilgiuosi vėl audrų ir meilės tavos išsvajotas. Mergaitė, duok ranką su meilės ugnim, tik meilę iš naujo atgimsiu, teisybę sakyk ir nežaisk su manim, galbūt aš nors kartą nurimsiu. Bet jeigu jau ištari žodį myliu, kitam laimingesniajam berniokui, sakyk atvirai ir likimo keliu, klastingai manęs neviliokė. Nedaug te mylėjau, nebuvo kada, audroje gyvenimas bėgo. Nueisiu ir aš tuoj tenai, kur mušiu draugai mano miegą. Poetas išėjo į nebūtį, tačiau ne užmarštį. Jo mintis ir nuoširdžios eilės skamba iki šiolei kompozitorių dainose, draugų prisiminimuose apie Paulių Širvį. Laiši, pagal Felikso Jokubausko eilę sukurta, paskutinė mūsų ciklo daina Griežk armonika nuskamba kaip atsisveikinimas su Pauliumi Širviu lietuvišku veršu. Yes.
dažnai patyrus veronėliai, likavimo vyrai lino marškiniais, gyvenimo ir karo kulkos skaudžiai gėlė, į žalę pievą Paulius neateis. Tik susimastęs vienišas stovės gale arimų, kai gervės ratais grįžulo girgždės ir beržo lapai kris eilių jorimais. Skambės, kaip plieno dalgis ant peties. Noriu pasveikinti savo mielą kolegę su bibliotekininkų diena. Dėkui. Dar ši bitelė. Taip pat, kad jūs visi atėjot, pagerbėt mūsų poetą. Labai noriu padėkoti meno mokyklos mokytojams. Reginutei, Rimutei, Stanislavui, mūsų muzikantam, skaitovui, Ričardui Meškauskui, solistui Jonui Jaskevičiui ir visiems mūsų kolektyvo nariams. Ačiū labai jums, kad išklausėt. Patiko, ne? Taip. Norim padėkoti patiem rimčiausiam klausytojam. Biškai primenu, Aušra, nufotografuok ar girdi. Ne mane, o pažiūrėk, kaip gražiai. Mūsų istorija dar. Dieve, kokia miltutė gražiai. Aš labai noriu padėkoti Matyt labai gerai jau. vadovui ir visai kapelai jūsų mielai klausytume, nes jūs žinokit, mes galim į dovainuolis neišleidžiam. Tikrai čia nais mažai praleisim laiką. Tikite, ne? Labai jums ačiū. O čia, kai grįšit, kad nesušaltumėt, tai čia, kai grįšit, tai aš čia įdėjau vaistų puodelį. Neaišku, kada grįšim dar. Grynų žodinių vaistelių. Dėkui. Tai labai širdingai dėkui ir prašom arbatos dabar prie pas mus. O dabar su jūs, mėly žiūrovai, tai noriu susitikti penktadienį, 7 valandą vakare, kur matysite naują spektaklį mūsų ir taip pat koncertuos iš Vilūnų mergaitė tokia, su akordeonu. Taip, kad laukiam jūsų visų penktadienį, 7 valandą čia.